Sveiki, šiandieną bus naujas unboxingo video. Išpakuosiu štai tokią didelę dėžę. Čia yra, kaip ir galite matyti, yra LG soundbaras, modelis SL4 į ilgąjį, nežinau kaip kitaip pasakyti. Šiaip planavau pirkti SL5 į ilgąją, bet to modelio nebuvo. Ir čia yra truputį mažesnio galingumo modelis, o tiksliau galiu pasakyti 300 W. Reiškia, čia yra pats soundbaras plus subwooferis. Perku ne savo, o dovanų šeimos nariui, tai aš tiesiog turėsiu dabar gražiai išpakuoti, patikrinti, ar tikrai vertas dėmesio daiktas. Papasakosiu, parodysiu jums, tada viską turėsiu supakuoti ir padovanoti. Tai va, dėl to nesakysiu kainos šio soundbaro, nes čia yra dovana, tai kam bus įdomu, galit pasidomėti ir pasigūglinti. Ir šiaip labai įdomu išbandyti, nes anksčiau, kai norėjusi pasidaryti kažkokią sistemą namie, reikėdavo viską vesti laidais, pavyzdžiui, ir kampuose kambarį, jeigu norėtum turėti kolonėlės, reikėjo kažkaip į sieną vesti laidus ir viską pajunginėti, iš anksto viską apgalvoti. Dabargi viskas jau antiek pažengė, kad viskas yra be laidų. Aišku, turi į rozetės įjungti, bet tarpusavę jie susijungia be laidžių būdu ir lygiai taip pat šitas modelis yra ypatingas tom, kad galima dasipirkti dar 4 kolonėlės ir jeigu norit pasikabinti taip pat ant sienų. Tai va, tuoj pakuojam ir žiūrim. Taip, tai čia mes turim 300 W, 2.1 sistemą, nes yra soundbaras ir subwooferis, Dolby audio standartas ir Bluetooth'as. Aš įsivaizduoju, kad šitą konstrukciją reikėtų pradėti pakuoti nuo čia, man atrodo. Jo, man atrodo, spėjimas buvo teisingas. Ai, čia atsidaro dar taip, žodžiu, viską galim pamatyti iškart. Taip, tai čia yra maišelis, iškart maitinimo laidas, maitinimo blokelis, dėsiu iškart čia ant sofutės, pultelis. Aš jo nepakuosiu, nes, kaip ir minėjau, noriu palikti kitam žmogui tą padaryti. Čia, man atrodo, yra tvirtinimai prie sienos, jeigu norėsit metaliniai, nes šitą soundbarą galima tvirtinti prie sienos. Ir čia papildomas plastikinės kojelės, jas irgi kol kas nepakuosiu. Taip pat čia yra maišelis su instrukcijom bei 2 baterijom, kas labai gerai, nereikės pirkti ir galima iškart išsipakuoti ir pajunginėti tą soundbarą, kad jis veikia. Gerai, tai nuo ko čia reikia pradėti? Man atrodo, reikia ištraukti patį soundbarą. Aha, traukiasi lengvai. Okay. Tai va, tokio ilgio, 150 cm, man atrodo, jeigu neklystu. Negaliu dabar tiksliai pasakyti, kol kas atidedu kažkaip čia, labai atsargiai. Gerai. Taip, dabar kaip čia ištraukti mūsų subwooferį. Ai, gerai, šita dalis išsitraukia. Kažkaip nenorisi labai netyčia išmesti. Aha, yra reikalų ištraukti. Nu, traukinuk, važiuok. Taip, tai mūsų traukinukas išvažiavo ir gal nuo jo ir pradėsim. Išimsiu pinoplastą, atsargiai. Gerai, tai pradėsiu, manau, nuo subwooferio. Taip, tai pirmas įspūdis yra visai neblogas. Čia, jeigu matot, yra tokia linija per vidurį ir ta plokštė yra truputį taip iš šono iškilusi. Įdomi faktūra ir ant viršaus ir šonai yra tokia kaip perforacija kubo forma. Tai atrodo visai įdomiai. Ir iš kitos pusės yra tik laidas ir mygtukas sujungimo, jokių kitų laidų, nieko kiš nereikės. Labai viskas paprasta ir minimaliai laidų panaudota. Gerai, šitas aišku. Ir dabar pažiūrim patį soundbarą. Soundbaras atrodo taip. Čia galima matyti tokią plokštelę plastikinę su skylutėm. Labai įdomiai atrodo. Ant viršaus yra irgi plokštė su plastiku ir perforacija linijom. Tačiau, kaip aš dabar žiūriu, kad tarpusavyje tekstūros dviejų daiktų iš vieno komplekto nelabai dera. Dabar, kaip galit matyti, čia yra linijų tekstūra, čia yra kubelių tekstūra ir ji tarpusavę kažkaip nedera. Tai kažkaip keistas sprendimas gamintojo, kodėl panaudoja 2 skirtingas tekstūras ir dabar tie 2 daiktai tarpusavėje dizainų kažkaip nelabai žiūrėsi. Aišku, jie ir nestovės labai arti vienas kito, tai gal viskas ir gerai. Čia matosi ekranėlis, kur bus rodoma visa informacija. Iš kitos pusės mes turim, jeigu neklystu, čia maitinimo
lizdas ir optinio laido jungiklis, kur galima bus tiesiogiai iš soundbaro pajungti prie teliko, jeigu reikės, bei čia galima pajungti USB, jeigu norėsit klausyti muziką iš USB atmintinukų. Tai va, čia toksai yra dabar soundbaras ir greit mes perstatom viską čia prie teliko ir bandysim jau jį kažkaip patestuoti. Nežinau, kaip gausis įrašyti visų pirma garsą, o visų antrą nežinau, ar YouTube'as praleis tą video, reikės kažkokią melodiją surasti, kur nebus kažkokių autorinių teisių ir po to neužblokuotų man tą video. Tai va, nu va, mes truputį čia persistatėm, truputį trūksta vietos ant spintelės šitam soundbarui, nes čia stovi plokštelių grotuvas, bet iš tikrųjų, jeigu aš va netgi patrauksiu tą kvapuką, tai jis beveik telpa. Tai čia nebus 150 cm, aš pamelavau, visa spintelė yra 120 cm ir ji bus kažkur 70 arba 80 cm soundbaras, bet mūsų testui užteks ir tokios padėties, viską pajungiau, dabar bandysim pajungti per YouTube kokią nors dainą, kad mūsų neužbanintų. Taip, tai bandau dabar įjungti soundbarą. Matom, čia yra nespalvotas ekranėlis, labai paprastas, kaip nuo Nokijos. Ir čia, man atrodo, galima dabar perjungti Bluetooth režimas. Ir dabar galim bandyti mūsų televizorių prijungti prie soundbaro. Štai matom, yra LG, jungiasi ir pasijungta. Realiai iš patirties galiu pasakyti, kad turiu čia kolonėlės irgi Bluetoothinės prie teliko, tai visada kai pajungi kolonėlės įjungi. Ir jeigu vieną kartą jau buvai prijungęs televizorius, iškart siūlo pajungti, tai čia nebus problema kas kart prisijungti su Bluetoothu. Taip, tai dabar ir čia galim matyti ekranėlėje, kadangi čia ir televizorius ir soundbaras nuo LG, tai ir soundbaras atpažino ir rašo, kad LG TV yra prijungtas. Gerai, tai dabar bandau kažką surasti, kažkokią nors melodiją, kad galima būtų viską patikrinti garsą. Taip pat, kad dabar pastebėjau, kai pradedi garsinti įprastu LG pultų YouTube'ą, garsas eina ir soundbarė. Tai jis veikia lygiai taip pat, kaip jeigu aš dabar tildinčiau su pultu nuo soundbaro. Ir lygiai taip pat ant televizoriaus matosi ikonėlė Bluetootho. Būtent dabar keičiu garsą su soundbaro pultu ir tas keičiasi. Pirmas įspūdis išgirdus soundbarą, groja kokybiškai ir čia ant pultelio netgi yra galima rinkti sound efektą režimą. Tai gali būti, pavyzdžiui, kinas, ASC, nežinau ką reiškia, standartinis, daugiau žemų dažnių ir yra, kaip supratau, 1, 2, 3, 4 režimai. Tai pavyzdžiui, su žemų dažnių režimu groja gerai, taip pat čia yra mygtukas equalizerio, tai paspaudžius jį iškart galim pareguliuoti irgi nustatymus. Pavyzdžiui, dabar nustačiau žemų dažnių +5 ir galim dar paklausyti kažką. Dubstep, bass boost. Turėčiau atsiprašyti kaimynų, bet kaip patikrinti žemus dažnius, jei ne su dubstepu. Tai va.
Taip, tai ką galiu pasakyti, soundbaras mane tikrai nustebino, nes žemieji dažniai tikrai yra, nes subwooferis čia yra tikrai ne veltui, garsas yra kokybiškas, per Bluetooth'ą viską perduoda solidžiai ir gerai. Nežinau, ar pavyko mums įrašyti truputį garsą, bet bandysiu įdėti, bet aišku, kaip įvertinti garsą įrašytą per mikrofoną ir jums klausantis iš telefono ar, pavyzdžiui, per ausinės nelabai suprasit, bet ką aš galiu pasakyti apskritai apie soundbarą, vertas savo pinigų ar ne, aš manau šitas variantas tikrai vertas, jeigu jūs neturit jokių kolonėlių ir jums norisi kažkaip pagerinti televizoriaus garsą, tikrai verta, nes tikrai pajausite tą sodresnį garsą ir ypač žiūrint kažkokius filmus, nekalbant jau apie muziką, kur tikrai bus ir žemų dažnių, ir aukštų, ir viskas labai sodriai skambės, bet ir žiūrint filmus bus tikrai daug daugiau erdvės jausmų, kai pavyzdžiui ten kažkuriais momentais būna daugiau žemų dažnių, tylių kažkokių garsų ir panašiai. Šitas soundbaras puikiai tinka, bet aišku reikia turėti omeny, kad 300 W, aš manyčiau, čia turėtų būti maždaug vidutinio dydžio kambarių, nes jeigu turit labai erdvų kambarį, tai ten gali šito soundbaro būtent neužtekti ir tada galbūt reikėtų jau ant sienų kabinti kažką papildomo ar patį soundbarą imti galingesnį. Žodžiu, rašinėjau taip iškart nuo telefono, noriu kai ką papildyti, dabar prieš pakuojant soundbarą pabandžiau pažiūrėti trailerius. Tiesiog patikrint, kaip būtų, koks efektas žiūrint filmus ir aš tikrai nustebau, nes garsas tikrai labai užneša į tą kino teatro garsą. Aš nesakau, kad čia bus tas pats stiprus, ten visokie žemi dažniai ir panašiai kaip kino teatre, bet yra tie žemi dažniai ir jie sukomponuoti ir jie skamba taip, tarsi tu tikrai būtum mažam kino teatre. Čia yra ir ant dėžės buvo parašyta surround sound kažkokia sistema, tai jinai kažkaip ten galbūt su garsiakalbiais ir sukuria tą efektą, nes atrodo ne tai, kad iš priekio tau eina garsas, kad ir iš šonų kažkaip. Nežinau, kaip tai padaroma, labai smagu, labai fainas daiktas. Palyginus su savo paprastom kolonėlėm 60 W, visiškai ne tas ir blemba jau pats norėčiau gal tokio pat. Tai va. Kalbant apie dizainą, tai jis iš esmės nėra kažkoks negražus arba labai gražus, nes jis yra tiesiog juodas. Man patiko abu raštai, tiek ant subwooferio tas kubo raštas, tiek ant soundbaro linijų raštas, bet norėtųsi vientisumą. Jeigu jau padarėte vieną dizainą, tai išlaikykite, kad būtų vientisumas, nes dabar tarpusavėje jie nedera. Ir aišku, šitas komplektas yra juodas, pas mane yra televizorius sidabrinės spalvos, tai tarpusavėje galbūt nelabai žiūrisi, bet kadangi yra ir kitos technikos juodos spalvos, tai man, pavyzdžiui, šitą interjerą puikiai tiktų. Bet ir šiaip toks universalus dizainas, paprastas, neišsiskiriantis, niekur nesimato jokio logotipo, jis yra ant soundbaro pačio to pailgo, tačiau jis yra irgi juodos spalvos, jeigu neklystu, ir susilieja su bendru vaizdu ir tikrai neerzins akį, kad čia kažkur kažkas blizga. Tai va, tikiuosi jums buvo naudingas šitas video, nes kai aš ieškojau soundbaro dovanų, aš tikrai pasimečiau, nežinau iš ko rinktis, ateini į parduotuvę, o ten vos porą modelių ir irgi nesuprasi, ar jie geri ar blogi, nes yra arba labai brangus, arba kažkas labai pigaus ir norėjusi, kad būtų tas subwooferis, nes vis tiek perki soundbarą, tai pats tas pailgas soundbaras neturės tų žemų dažnių, tai jeigu norisi gauti tą sodresnį garsą, reikia imti būtinai su subwooferiu. Tai man šitas variantas labai patinka, tikiuosi patiks ir tam žmogui, kuriam paruošiau jį kaip dovaną. Ir jeigu turėsit klausimų, rašykit komentaruose, nes turėsiu galimybę patestuoti galbūt ir vėliau, arba duoti kažkokį feedbacką, tai rašykit komentaruose, į visus atsakysiu. Ir ačiū, kad žiūrite. Ir iki kito karto. Ate.